Lenkija mums, mūsų kartai, buvo iš vis langas į pasaulį, todėl kad kokiu nors ten vakarietiškų leidinių nebuvo galima gauti, o Lenkų spauda ir kino spauda ir apskritai Lenkų spauda. Ir Lenkų taip pat net filmai, net sakykime kokie nors ten elementarūs pramoginiai filmai, tai buvo truputį priartėjimas ir jeigu aš pavyzdžiui domėjausi kinu, kur aš ten galėčiau perskaityti apie Felinį, apie Bergmaną, apie tą patį Vaidą, tik tai Lenkų spaudoje. Todėl visi reiškia stebisi, kodėl mūsų visa karta moka Lenkų kalbą. Mūsų ta vyresnioji karta, išgyvenusi, reiškia, Sovietų Sąjungoje, tai yra tai. Antras dalykas, pavyzdžiui, Lenkų kinas man buvo, aš važinėjau kas 2 metus, anksčiau dažniau neleisdavo į Lenkiją ir pas savo draugus ir žiūrėdavau filmus. Man tai buvo Kanai, Venecija ir visa kita, nes Lenkijoje be abejo rodė daugiau filmų ir tai buvo įdomesni filmai. O įdomesni ir Lenkijoje tai ir Lenkų puiki mokykla ir iš vis dabar gerai. Ir dabar man aš labai džiaugiuosi, kad vėl Lenkų kinas išėjo tas pozicijas pagrindinės, kur man rodos kiekvienas mūsų, jeigu mes norim kažkaip giliau pažinti tas problemas, kurios vyksta mūsų gyvenime, tai reikia žiūrėti Lenkų filmus. Reikia pasakyti, kad pačiam populiariausiam mūsų festivalyje Kino pavasaryje, net kelis metus iš eilės specialiam prize, kur rodomi reiškia filmai debiutantų arba ten antro filmo sukūrusių, tai buvo, man rodos, ar 3 ar 4 kartus jau apdovanoti, laimėję prizus tuose festivaliuose. Ir iš tikrai aš jums turiu pasakyti, kad jau įrodymas tuose festivaliuose, šito festivalio buvimas, aišku, daro iš tikrųjų Lenkų kiną populiaresnį. Aš džiaugiuosi, kad ne tik šio laikinį, bet šiandieną jau renkasi į tos specialias peržiūras tie, kas cinefilai, į Kešlovskis yra tikrai gerai žinoma pavardė, Andžejus Vaida yra puikiai žinoma pavardė, šalia kokio Felinio, Bergmano ir visko, kurie jau domisi, tikrai žino.